maisto papildas. Jeigu tu turi maistą, pakankamai gerą koloražą, sveikų produktų gamintų, va šiandien į dabar ir valgai, ne šildomus tenais, ne pusfabrikačius, ne kažkokiu tai apdorotų būdu, tai tu jų gauni. Bet jeigu tau reikia, tai tau tada reikia kažko, tai vitaminų, kalio, elektrolitų ir taip toliau. Bet tai jau yra vaistas. Ir jisai parduodamas su receptu, ir jisai turi būti kaip vaistas naudoja. Dabar papildai kaip nori. Ir norint pasakyti visiems, tai yra pagrindinė, reiškia, šiai dienai problema, kad visi tai prisiperka papildų, kurie labai brangu. Aš nežinau, kodėl jie tokie gali būti brangus, bet jos, jeigu perka, tai reiškia, jie tokia ir kaina ir deda. Kad maisto papildas, jisai nėra ir jam nėra jokio poreikio atlikinėti tam, kad įrodyt, kad jisai veiksmingas tyrimais. Jeigu ten kas nors rašo kažkokią tai vadinamą, reiškia, trumpą abreviaciją, kad, reiškia, šitas vaistas, papildas, reiškia, buvo įrodytas, kad labai veiksmingas yra, ten apsaugo nuo prostatos, nuo krūties vėžio ar dar nuo ko nors, tai jūs man parodykite, kur yra tie tyrimai padaryti. Tai mes atrasim pavieniu ir tada jisai gauna, reiškia, papildo su, reiškia, medikamento kaip vertė. Visi kiti papildai šiai dienai Lietuvoje galime atsivežti, kas nori. Jie turi būti patikrinami tik tai veterinarinės tarnybos dėl užterštumo. O vaistinės paskirties, reiškia, papildai, tai jau yra praeina, jie visą turi praeiti. Vaisto registracijos, pridavimo, kontrolės, pašalinių reiškinių valdymo eigoje. Ir jeigu kažkas tai ne taip, tai yra sustabdomi, išbraukiami ir taip toliau. O čia atsekamumų praktiškai mes neturime. Tai va čia va yra didelė problema. Ir jų kainos man sunkiai suvokiama, bet jie yra, nu, tikrai per daug yra brangus palyginus su tuo, kad, nu, ta vertė yra tikrai labai abejotina.